Labas rytas. Penktadienis. Kiaušinienė pusryčiam. Penktadienis. Mes turim su Robertu naujieną. Kokiu naujienu? Mes laukiamės. Mano YouTube kanale bus video kartu apie statybas, remontą tą medinio namo, o vyro kanale pamatysite ir mane, bet dar paslaptis, ką vyras kurs. Pamatysite įgoje. Tikiuos, kad kurs. Bandysim, tada nešneku. Gerai, būtent, nešnekėk. Ir mes nesilaukiam, nesupraskit neteisingai, kaip ir su furistu. Ai, su furistu dirbt, nors net nenori dirbt. O jau žmonės galvoja, ką įsidirbt. Nekvailik žmonių. Nu gerai. Kaip greit pavyzdį iš mamosim. Stalą pati valą. O tu pavyzdžiui neimi, ką? Galvoju, ką čia nuveik? Neprastai taip užaugo, bet žiūriu kaip išbluko. Susiradau kirpėją, biškį papirkau aš ją. O kaip ją papirkau? Su gėlyte. Va, į kirpyklą atėjau su gėlėm. Čia viską dabar taip darysiu tuo. Varyk plikai. Nuskusi mano kopūstą. Čia reikėjo tą užsidengti su tuo škuduru. Jop. Kirpykloj vaikai žaidžia, va. Nu tiksliau supasi tik tais. O čia filmuot galima pasi? Galima. Nepiksit? Ne. Jums reklama bus? Gerai. Bet kad daugiau nieko nedrįščiau kirpt, nei melisas. Nu gerai, varom. A, užsidėk tą žiūrstą. Aš biškį tokius kirpėjas nesuprantu, ta prasme. Mane kerp, pist pas vaiką, nuein supt. Kaip suprasit? Ne, nu. Iš vis žiauriai nukirpsiu. Kas per kirpyklą? Apsikirpau, tiksliau apkirpo mane. Apsirengim ir važiuojam pavalgyti. Suknelės iškot. Ką mergaitė reklamuoja? Ką? Ką čia reklamuoja? Tai lekam pavalgyt. Nusivesinkime. O tu nori? Sukurta Ukrainoje. Ar abi norit? Ką? Abi. Kas įvyks, Lėlė? Suknelių montavimas. Aš jau taip pavargau, tai. Ne, visai irgi. Rinkos, Vilė. Pusę valandos. Vienoj parduotuviai, kitoj parduotuviai po pusėj. Ir jau turbūt praėjo. Aš spėjau, kad pusantros valandos. Pavargom. Ir pavargom būtent. Važiuoju. Nerandu aš tokių suknelių, kurios taip idealiai gražiai žiūrėtus. Vis tai geriausiai yra šorts, maikė, patogiausiai jūkia čia grožė. Tai va. Oi, ta šventas. Oi, ta šventas. Dar man reik batų ir marškinių. Siaubas. Bet dabar lėkiam iki geodezinio. Kas naujienų? Pasirašiau, tai kai sakė, per porą savaičių garažą priregistruos, jau man rodas mėno praėjo. Ir dar porą savaičių. Tai sakė, dar porą treja to savaičių. Rimtai, jau nebe savaitę? Ne. Tai nebereik namus parduoti? Na tai, aš sakau čia, kaip bus taip. Žiūrėk, dar ir naujaks ateisė, kol priregistruosim, kol susvarkysim papirizmą. Vilė, labai susirūpinus su suknelė. Tai savaitė beliko. Tai savaitė, o ne rytoj. Nu jo, vis gerai. Nes buvant tokių žmonių, kur praėdėm. Ne, tik man proginės suknelės, aš nesijaučiu. Tinktų jos ir žiūri, gražiai atrodo. Aš nesijaučiu gerai su jom.
Eik va, nurengsiu nuo jos. Nu čia ne proginė. Atsisuka, ką? Nebuvo tik per to. Nu bet atsisuka. Opa. A tu čia džiaugies, kad grįžom, ar kas čia? Pirsi. Ką? Ką tu išvengia, ne? Pirsas juokingas. Katė, tai greičiau išmokai. Kur eini pas katę? Toks tas penktadienis. Mieste belė, kaip pavargau aš. Žiauriai. Užknisa. Užknisa? Bunkai, ieškai, ieškai ir paskui nebenori šventę. Nei viena mane tik tobulai. Nemanau, kad būn tobulų soknelio. Turbūt. Tai va. Melisa bando eit mėguot pusė 8. Pažiūrėsim, kaip jie seksis.